Labas vakaras, žiūrovai, su jumis sveikinimės už Dariaus ir Girėno stadiono 20-ąją duris. Susigrums šio stadiono šeimininkas Kauno Žalgiris ir svečiai iš Marijampolės Sūduvos futbolo. Bet šiuo maču prasidės antrasis OKTP lygos ratas. Perspektyvioj pozicijoj ir gavo kamuolį iš varžovų gynėjo. Ir šuotų dabar smūgiuoja Rosario Latušonas. Taigi dabar matysime standartinę situaciją. Smūgis į vartus, Zenkevičius žaidžia užtikrintai. Ten Sirdžanas Piridonovičius. Stiprus smūgis. Su vieno iš Sūduvo žaidėjo ir vietoj to po to perimtas kamuolys kontrataka. Dar kartą atakuoja Kauno Žalgiris. Pasė. Ir ką aš minėjau apie tuos pasijungimus. Žalgiriečiai rado vaistų nuo varžovų gynybos ir du kartus siuntė kamuolį į Marijos Paukštės ginamus vartus. Pavyko padaryti Sirdžanui Spiridonovičiui, dabar kaip tik jisai su kamuoliu. Jau veržiasi arčiau vartų. Rikošetas Zenkevičius. Bravo Giedriui Zenkevičiui. Na, labai pavojingoj situacijoj iššoko iš apie Uzmendi, berods ten, aišku, šiek tiek padėjo ir Rikošetas, žiūrim epizodo pakartojimą. Mažai eisti, nuo šalies nėra. Piridonovičius geras perdimas, mūsų mokis ir į vartus nepataiko dabar Gratas Sirgaitas. Ne Kauno Žalgiris, o oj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 
Aivaras Semsis, tai Nosinas taip nebūtų kamulio lėtas. O čia Jadrilenkevičius jau gaudo kamulį ir tai neleido tiksliau prasmūkiuoti. Ir čia da! Įvartį! Įvartis Edvinas Girdvainis. Dažnai Edvinas Girdvainis gelbėja savo komandą ir labai jai padeda standartinių padėčių metu ir kartais, kai jai nesiseka, puikus to pavyzdys buvo rungtynėse su Vilniaus Žalgiriu, kai Edvinas Girdvainis irgi standartinės padėties metu pelnė įvartį, dabar iš esmės situacija pasikartojo, na, Edvinas Girdvainis tapo pirmuoju žaidėju šiemet pelnius įvartį Dariaus ir Girėno stadione. Perdavimas. Galima žaisti nuo šalies, nėra smūgis ir kamuolys visai šalia. Vipsto. Labai laiku iššoko prieš žaidėją Martynas Dapkus ir Kauno Žalgiris turi erdvės kontratakai. Gratas Irgidas. Virš vartus. Akivaizdu, kadangi Dubicku tenka dalyvauti greičio lenktynėse, bet neblogai susitvarkė su šia situacija. Matošenas. Baudos aikštelė ir dar vienas perdamas antrasis įvartis, kurį pelno Brahimas Konate. Na, tokių situacijų specialistas panašu tampa Brahimas Konate, kai perdavimai yra atliekami iš kraštų. Reikia pagirti Latušoną, laiku prisijungė į stenį priekį, padėjo Antonui Fasiai, ten nesusigrupavo ir dalis Suduvos gynėjų, o tokie perdavimai, na, kažkada jau turi praeiti ir gali lengviau atsikvėpti Rokas Garastas. Panašu, kad šis įvartis priartins Kauno Žalgirį prie perdavimų. Kai keli kampiniai, tai... Ir čia... Oho! Trys! Martynas Dapkus. Martynas Dapkus muša trečią įvartį. Iškirto. Ir čia reikia pagirti Giedrių Zenkevičių. Na, iš esmės, ką klėjus čia ir padarė. Džiaismas Mosinimas ten smūgiavo iš... Tokių 3-4 metrų Giedrius Zenkevičius komandai išgelbėjo, bet galiausiai jau ten nepadėjo vartininkui visiškai gynėjai ir Martynas Dapkus dar labiau įtvirtina komandos pergalę. Suduvos gynybai, bet buvo paliktas nuo sušaudimui Suduvos vartininkas, o čia dar skersinės ir gale rungtynių. Pasveikinimai taip Kauno Žalgiriui ir iš tikrųjų per daug Suduvos įspuoliams čia nereikia nusiminti. Komanda yra kokia yra šiai dienai ir į savo potencialą turėtų dažniausiai rodyti akistatose su tiesioginiais konkurentais. Deja, ne visą laiką optibeta lygoje gali atimti taškus iš tų komandų, kurios kovos dėl medalių.